Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Yeah. Sveiki. Z Dniom Pobėdy. Va, aš taip ir žinojau, kad jis pasisveikins ir pasveikins jūs rusiškai rupužę. Aš žinau, kad šiandien pusę dienos vaikiausi aplink Antakalnio kapinės. Nes aš dėjau gėles ant išvaduotojų. Tu meluoji, tu apsimeti dedančių gėles, o norėjai patrūkai jis prišikrusios ambasadorių automobilį. Ką aš padariau sėkmingai? Iš tavęs to galima tikėtis. Tai temas, matot, ir pirmoji tema ir yra Dienį Pobėdy. Ja, tai čia, tiesa, kad čia bus temų, kaip ir tiesiog potėmių daug, tačiau apima visas ta, tai, kaip Rusija šiandien švenčia savo įsiprasminimo dieną. Aš neperdedu, iš tikrųjų, šiandien, ta gegužės devintoji, pergalės diena, kaip jie ją vadina, šiandien yra tapus, tiesiog, jinai per... 50 metus buvo padaryta iš pradžių Sovietų Sąjungos, o dabar Rusijos, sakym taip, valstybingumo šerdimi. Nes visas dabartinės Rusijos federacijos kaip valstybės įprasminimas ir tas, sakym taip, egzistavimo pagrindas, kaip jinai pas save patikrai, kad mes nugalėjome fašizmą, mes esame tauta, kuri išgelbėjo pasaulį nuo rudojo maro, Ir visas pasaulis mums turi būti už tai dėkingas. Ne. O čia visokie pribaltai, fašistai, na, Ukrainos banderovcai, lenkai ir visi kiti, tai čia yra kažkokie tai pasaulinio sąmokslo samdiniai, kurie bando atimti ir pavokti iš mūsų mylimą pergalę. Ne. Pergalė rašoma iš didžiosios raidės būtinai. Taip. Ir tai yra, žiūrėk, pavyzdžiui, senai Rusijos imperijai, kuri buvo iki 17 metų, tokios pobėdos dienos nereikėjo. Taip, jinai turėjo savo švenčių, tenai ten švesdavo, tarkim, Poltavos mūšio metinės, tenai dar kažką, tai, bet tai būtų tokie, na, kariniai paminėjimai. Nu, tiesa, buvo pas juos tas tėvynės karas, tai yra karas prieš... Napoleoną. Konkrečiai, va čia... Taip to panašumai yra Rusijos valstybinė propaganda yra labai stiprus. Juk karas prieš Napoleoną, tai buvo bendro europinis karas, galima sakyti, tai buvo pirmas pasaulinis karas. Mhm. Yeah. Pagal tai, kad nes pasaulis tuo metu ribojosi Europą. Amerika ten buvo iš viso atsiradusi prieš prieš 20 metų. Ir kaip valstybė tiesiog dar buvo dar kūdikystėje, Kinija buvo Europos de facto kolonija, Indija buvo Britanijos kolonija, Japonija buvo izoliacija ir iš vis kaip tokia neegzistavo, nu Afrika iš vis buvo balta dėmė žemėlapį. Mhm. Taip, kad Napoleono karai tai buvo pirmas pasaulinis karas, kuris vyko tiesiog Europoje, nes už Europos ribų pasaulio nebuvo.